O, sveikas. Ei, išjungi šviesą. Brangiai kainuoja irgi dabar. Pala, tu čia jokauji gal? Ai, gerai, nesvarbu. Aš užsimokėsiu vis tiek per kokius metus gal. Gerai, užeikit, prašau. Sveikas, Albinai. Sveikas, Jonatanai. Sveikas, sveikas, Vasi, sveikas. Oho, užėkit. Koks čia namas, čia visas tavo namas? Tu jis didelis? Ai, ne, aš tik nuomoju ten, man vieną kambarėlį davė, nu aš neužsimokėjau kitai. Tai aš gyvenu pas šaltą kažkaip čia. Nu jo, čia gal šildymą pas tave, net nežinau, pats įstriukė, matau kažkaip. Nu taip, nu, man aš 2 mėnesius atjungė, aš jau, žinau, įstriukė dabar. Nu bet gerai, užeikit, aš jums rodysiu kambarį, gerai? Ateikit, ateikit, kaip sakoma, jauskitės kaip namie. Va. O, ir čia negalima jums buvo, ne? Jo. Ne, gerai, užeikit, va. Va. Čia sėst galima, nesulūž? Ne, sėskit, gerai. Davai televizorių atneš. Jo, gal kokį kompą, nežinau, pažeidžiam. PlayStation'ą gal. Fortnite'ą gal pažeidžiam, nežinau. Kažką. Ar Graftopiją pažeidžiam? Aš žinau, aš žinau. Jo. Graftopiją nežinau. Gerai, pažeidžiam. Taip čia šitą šūdą žaist. Čia klausimynas, čia gauni kortą, tai čia vienas tavęs klausia, o tada kitas tavo atsako, ir tada gauni va žmogeliukas, ir gali bait vieną paini, o kartais gal jeigu nesakai, nu tai pastoji vietoj tada, supratat? Aš negaliu patikėt, aš pagaliau nebe vieną žaist iš tą žaidimą. Yes. Na gerai, kas yra sintezatorius? Ai, šitą žinau, va, čia yra renginys, gebantis generuoti elektroninį signalą, kuris naudojamas muzikos atlikimui bei kūrimui, va! Oi, neatsukai tavo, du gerai, kad tu širdimą nemokėjau. Ai, jau užkinys, gal valgyti atnešką kažką, nežinau. Kažką valgomu. Ai, gerai, jo, aš va kaip tik, va buvau prieš metus parduotuvėj. Tai aš va turtų prisipirkau įvairiausių, toj aš ir mane, štai. Aš žinok, net nežinau, ko čia tikėtis, atnešė čia kažkokį šūdiną žaidimą, kur pats vieną žaidžia iš kalės, net nežinau. Gal kruopų atneš? Nu, valgyti gal bent jau normaliai turės, nes pats jis tiek kažką valgo, nežinau. Na, kvotai nedaug dievė čia nais, kas dar atsitiks, kai mėgosim naktį, nežinau. O, nu va, žiūrėkit, kokiu aš jums brangenybių atnešiau. Va, vienas tavo, štai va, kitas tavo. Tu jokauji? O tai kaip čia šitą valgyti, kas čia įrašys? Tai va, aš jums dar ir vandens atnešiu, žiūrėkit, to jos. Karvės šūdas kažkoks, ne maistas. Gal pabėgau? Žinai, po to man gaila jo. Kaip tu gali šitą šūdą valgyt, aš nesuprantu. Normaliai. Tau skambina. Ai, ne, tai nesiliep, nereikia, ne. Alio? Gerai, aš vėliau perskambinsiu. O, tai kas skambina? Tai mama man sakė blinelių, kad po to ateitė. Nu gerai. Kažkaip pilvą pučia nuo tavo čia šito užkandžio. Bleba, gal parodytum, kur yra tualetas? Ai, tai niekur niekur žiūrėk. Aš va, turiu kibirą, nes neina į nuomą tualetas. Tai aš, va, čia pasidedi. Nes jisai keuras, tai padarai savo reikalus visus ir bėk iš karto ir išpil. Paimi ir... Aš moku. Ne, tai žiūrėk, bet čia kaip kojas treniruoja. Va, imi, va. Ai, tik popieriaus pasiimt, nes patogus. Gal pakentėsiu. Nu gerai. Gerai. Nereikia. Oi, kiek valandų reikia pažiūrėti. O, jau 8. Nu, gerai. Man jau mėgot ir laikas. Atnešiu aš jums toj pagalbių viską. 8 mėgot? Tu gal išprotėjai? Tai galvau, kad tik vakaras prasideda. Tau su galva viskas gerai? Nu, man tai mama sakė. Nes kitaip aš nemėgau naktim. Gerai, aš to atnešiu. O kaip mano draugam pasiškia, kaip ponai mėgos. Nu, draugai, žiūrėkit, ką atneš.
tu durnelis. Oi, netyčia. Tai nieko nesimato, tik lėpstelė. Jo, mum prieš 2 mėnesius atjungė šildymą, tai aš... Šūdas kažkoks. Ne maistas.